Mesopotamijos kultūros žmonės, babiloniečiai sakydavo, kad nelaimingas žmogus, varganas žmogus, kuris neturi to dievo, kuris jį vestų. Tai formavosi supratimas, kad žmogus ne šiaip turi mąstyti apie transcendenciją, apie dievą arba dievus ir kurti teorijas apie dievus, bet jis turi atrasti autentišką asmeninį santykį. Juk autentiškas krikščioniškas religingumas tai ir yra tas tikėjimo santykis, gyvo tikėjimo santykis. Ne tiek ritualo laikymasis, ypač formalus laikymasis. Ir įdomu, kad tai yra svarbu judaizmo kontekste. Ir kas yra dar įstabiau, kad pradmenys tokio santykio jau formavosi tose politeistinėse artimųjų rytų religinėse tradicijose. Sveiki, mėly apologetika.lt YouTube kanalo žiūrovai, taip pat ir radio klausytojai. Čia laida Senovės civilizacijos. Aš esu Laurynas Jacevičius, apologetika.lt kanalo kūrėjas, su manimi kartu Vilniaus universiteto profesorius, filosofas Naglis Kartelis. Sveiki. Sveiki. Praėjusį kartą turėjome galimybių padaryti tokį įvadą į senovės civilizacijas, pasiaiškinti, kas jos tokios yra, koks laikotarpis jas apibrėžia, kokie kiti bruožai. Ir laidos pabaigoje jūs užsiminėt, kad kitą kartą būtų gerai pradėti kalbėti apie bendrą giją, pasaulėvaizdį ar mentalitetą, kuris ir jungia tą senovės žmogų, kuris yra kitoks ne tik nuo mūsų, bet net ir nuo tų kitų, pavyzdžiui, senovės Indijos ar Kinijos civilizacijų, kadangi taip, kaip mes suprantame, arba bet jau ką laikysime senovės civilizacijomis, tai yra tos artimųjų rytų civilizacijos, taip pat Egiptas, graikų romėnų taip pat, bet ne Mezoamerika, ne Indija, ne Kinija. Ir tam buvo mums prieš išių, tai pabandykim dabar taip išgrininti, kaip mąstė, jeigu mes iš vis galim žinoti, ir kaip mes galim žinoti tas senovės žmogus. Matyt, reikėtų daryti skirti tarp gamtinių ir antgamtinių religijų. Gamtinėse religijose rūpinamasi žemiškais dalykais, derliumi, sveikata, turtais ir atrodytų viskas išsitenka imanentinėje plotmėje. Tie interesai neturi transcendentinės gelmės, neturi transcendentinės vertikalės. Antgamtinėse religijose rūpinamasi būtent tą transcendentinę vertikalę. Žmogui rūpi jo imanentinės būties gilesnė prasmė, ne tik sėkmė šiame pasaulyje, toje imanentinėje tikrovėje, bet prasmė, kuri peržengia, pranoksta šio pasaulio ribas. Dėl to galėtume teikti, kad antgamtinės religijos, tai dangaus religijos. Aišku, apie dangų mąstoma kartais ir gamtinėse religijose. Tačiau čia tas dangus įgyja kitą prasmę, įgyja anapusinę, antgamtinę prasmę. Dangus ne tik kaip fizinis dangus, kuriame šviečia žvaigždės, planetos, bet dangus kaip ta nematoma aukštesnės tikrovės vieta. Jeigu žvelgtume fenomenologiškai, dangus yra virš žemės. Senovės žmogus mąstydavo poliarinėmis opozicijomis ir ta žemė, kuri brandina derlių, kuri pasotina žmogaus kūną, ji galėtų būti laikoma atstovaujančiai imanentiniai plotmei. Ir dangus, kaip esantis virš žemės, galėtų būti mąstomas ne tik kaip teikiantis lietų žemėj. Ir tada ta ir su vaisingumu susijusi dangaus prasme galėtų būti išvelgiama, bet būtent Dievas kaip dangus ir dangus kaip Dievas. Dangus kaip Dievo ar Dievų vieta, kurie pasirodo grėsmingų reiškinių pavidalu, bet netgi tie grėsmingi reiškiniai, jie galų gale nurodo tą transcendentinę tikrovę, kuri nematoma. Šviesuliai, kurie regimi tamsiame nakties danguje, atrodytų ryškiai šviečia, plieskia ir dievai gali būti įsivaizduojami kaip žėrintys tokiu nežemišku akinančiu spindėjimu, žėrėjimu ir turėjo net specialų žodį šumerai, melam, melim, būtų toks labai ryškus žėrėjimas, kuris kaip kažkas, kas žmogų akina, ir pastato jį į tam tikrą pavojų, dėl to regiono žmonės bijodavo pamatyti Dievą veidą į veidą. Tai va ta akinanti šviesa
kuri kita vertus atveria ir Dievo tamsą. Ta tamsa ne tik kaip fizinė tamsa, bet kaip ta transcendentinė nežinomybė, kuri nėra tiesiogiai pamatoma iš imanentinės tikrovės perspektyvos. Taigi ta opozicija tarp žemės ir dangaus pasirodo tose antgamtinėse religijose ir formuojasi visiškai kitas santykis su pasauliu, su tikrove ir suvokimas, kad gamtinė plotmė yra ribota, kad sveikata yra baigtinė, kad pats gyvenimas yra baigtinis. Vedė senovės žmogų link tos prasmės, kuri pranoktų imanentinę plotmę. Ir būtent čia mes užčiuopiame tą šito regiono religinį genialumą. Mirčeliadė, rumunų kilmės religijotyrininkas, kalbėjo apie semitų kultūroms būdingą religinį genių. Tik čia, aišku, tiktų ne tik semitams ir šumerams, kurie nėra semitiško etnoso tauta, ir egiptiečiams taip pat iš dalies tiktų visom šito regiono tautom, kurios praktikavo gilesnį religingumą, gilesnį santykį su Dievu negu kitų kultūrų atstovai. Ir dabar kuo tas gilesnis santykis pasireiškia? Tai visų pirma, supratimas, kad žmogus negali visko savo jėgom atlikti. Ne viskas nuo jo priklauso. Prasmė galų gale ne nuo jo priklauso. Galbūt jis gali kažkiek sėkmės pasiekti šiame gyvenime, šioje imanentinėje plotmėje, nuo jo jėgų kažkas priklauso, ar galbūt daug priklauso, bet jis negali įveikti ligos vedančios į mirtį, jis negali įveikti pačios mirties. Jis sunkiai gali pats sukurti galutinę gyvenimo prasme, kuri jį pasotintų, kuri būtų jam pakankama. Va štai šumerai kalbėjo apie žmogų kaip tą, kuris yra mirtingas, ribotas, toks kaip ir kitos mirtingos būtybės, bet jo užmojai, jo lūkesčiai kaip Dievo. Tai toks, sakytume, kaip neįsipildęs ar potencialus Dievas. Ir iš tiesų tai labai labai gili metafizinė įžvalga. Religija kaip santykis su Dievu, kuris yra aukščiau tavęs, kuris gali tau suteikti tokią prasmę, kuri pranoksta šį gyvenimą, šį pasaulį. Buvo reflektuojama artimųjų rytų žmogaus. Ir jeigu mes patį žodį religijo, lotyniškos kilmės žodį religijos, suvoktume kaip santykį, kaip žmogaus santykį su Dievu, su dievybe, tai būtent šitose kultūros, artimųjų rytų kultūrose, buvo intensyviausiai jaučiamas žmogaus santykis su dievybe arba būtinybė tokio santykio, net jeigu žmogus dar nebūdavo atradęs savo dievo, kurio galėtų pasitikėti ir būti to dievo vedamas, jisai ieškodavo tokio dievo ir jie neatsakydavo. Čia Mesopotamijos kultūros žmonės, babiloniečiai, sakydavo, kad nelaimingas žmogus, varganas žmogus, kuris neturi to dievo, kuris jį vestų. Tai formavosi supratimas, kad žmogus ne šiaip turi mąstyti apie transcendenciją, apie dievą arba dievus ir kurti teorijas apie dievus, bet jis turi atrasti autentišką asmeninį santykį. Va tai, kas yra labai svarbu, kalbant apie krikščionybę. Juk autentiškas krikščioniškas religingumas tai ir yra tas tikėjimo santykis, gyvo tikėjimo santykis. Ne tiek ritualo laikymas, jis ypač formalus laikymas, jis ir ne šiaip neįpareigojantis šventųjų tekstų skaitymas, kai tie tekstai tik tai studijuojami. Nes aš galiu skaityti šventąjį raštą tik tai studijuodamas ir susipažindamas su to meto kultūra, bet būtent švento rašto skaitimas kaip tam tikra autentiško, asmeniško santykio su Dievu forma. Tai mes laikome tokį autentiško santykio praktikavimą labai labai svarbiu krikščionybės kontekste. Ir įdomu, kad tai yra svarbu judaizmo kontekste ir kas yra dar įstabiau, kad pradmenys tokio santykio jau formavosi tose politeistinėse artimųjų rytų
religinėse tradicijose. Ir tada galėtume sakyti, kad religija, ta lotiniška žodžio religijo prasme, apie kurią kalba Laktancijus, jau atsirado senosios artimųjų rytų civilizacijose. Ir tą rodo netgi šitų kultūrų žmonių vardai, tų civilizacijų atstovų vardai, kur pačiuose varduose ne tik konkretus dievų vardai yra įrašyti ir tie vardai vadinami teoforiniais. Žmogaus vardas neša dievo vardą. Bet ir konkretus bendriniai žodžiai, kurie nurodo į tikėjimą, pasitikėjimą ir dievo apsaugą. Pavyzdžiui, tokie vardai kaip tu kulti Ninurta. Mano pasitikėjimas yra Ninurta. Kitaip sakant, aš pasitikiu dievu Ninurta. Arba tu kulti Apil Ešar, pasitikiu Ešaros sūnumi. Tai va ta žodis tu kultu, kuris nusako tikėjimą, bet kartu su pasitikėjimu, tokiu hebrajiško žodžio emuna prasme, ne tik epistemologinio tikėjimo, bet tokio asmeniško, praktinio tikėjimo prasme. Ir taip pat kiti vardai, tarkim, takliaku ana marduk, pasitikiu marduk, čia yra vardas. Arba vieno žinio, vieno raštininko labai įstabus vardas sinlekė uninė. Sinai išgirsk mano maldą, sinas mėnulio dievas. Šiek tiek kitaip interpretuojant, sinas išklauso mano maldą. Tai štai tas maldos išklausimas, maldos uninų išklausimas ir pasitikėjimas dievu. Taip pat va štai dar kitas vardas, kidin gula. Tas, kuris yra deivės gulos apsaugotas, jos apsaugos yra gaubiamas kidinų. Tai va štai tokie net bendriniai žodžiai kaip kidinų, tų kultų, uninų, jie nurodo į pasitikėjimą dievų, į dievo teikiamą apsaugą. Tai yra iš tiesų įstabu ir mes dar prie tų vardų galėsime grįžti vėliau, dar prie kitų vardų, kurie iš tiesų labai yra labai iškalbingi ir babilonietiški vardai yra tiek pat įstabūs, kiek hebrajiški. Mes iš tiesų žinome tuos, tarkim, arkangelų vardus kaip Mykolas, Rapolas, Gabrielis, Mykolas tai Michael, kas yra kaip El, kaip Dievas, kaip toks retorinis klausimas. Maždaug niekas nėra kaip Dievas. Tai arkangelo Mykolo vardas arba Gabrieliaus vardas, Gabriel nuo Geber, stiprusis arba karžygys. Tai mano stiprusis yra El, Dievas. Ir taip pat Rapolas, Rafael, Dievas gydo, Dievas yra gydytojas. Tai vat, vardas nurodo ne į inherentinės asmens savybės, bet nurodo arba į Dievo savybės, arba į konkrečią žmogaus ir Dievo santykio struktūrą. Apibūdina žmogaus ir Dievo santykį, o ne narcizistiškai reflektuoja paties asmens savybės, nes graikų vardai tokie yra pagyrūniški. Vat pasižiūrėkime, štai Sofoklis, Sofoklės, tas, kuris yra šlovingas išmintimi. Tai va Sofija išmintis, Sofos yra išmintingas ir Kleos yra šlovė, kaip tos pačios šaknies be kaip lietuvių žodis šlovė. Tai štai tas vardas reflektuoja žmogaus išmintingumą ir tai, kad tai išmintis jam teikia šlovę. Arba periklės, tas, kuris visais atžvilgiais peri aplinkui, arba figuratyviai sakant, visais aspektais, visais atžvilgiais yra šlovingas. Ir tokių pavyzdžių galima pateikti ir daugiau. Aristofanas. Aristofanės, tas, kuris pasirodo faine tai kaip geriausias. Aristos. Tai graikų vardai kartais irgi būna teoforiniai ir kartais tas dievas ir kaip bendrinis žodis kai kuriuose varduose pasirodo, pavyzdžiui, kaip tarkim, Teodoto vardas, tas, kuris yra dievo duotas ten, ar koks, na, Dorotėja, pavyzdžiui, ta, kuri padovanota dievo. Ir turime tokių vardų, kur konkrečių dievų vardai įrašyti, pavyzdžiui, Apolodoras, Apolodotas, tas, kuris Apolono padovanotas, kuris dovana Apolono, arba Artemidoras, Artemidės dovana, bet gerokai dažniau tie vardai
nurodo į paties asmens savybės ir tai numano, suponuoja tam tikrą pasitikėjimą savo paties jėgomis ir reflektavimą savo dorybių. Ir tai, aišku, taip pat yra pozityvu, tai yra labai gerai, svarbu žmogui pasitikėti savo jėgomis, bet tai yra būdinga pagoniška mentalitetu, tu savo jėgomis pasitiki. O artimųjų rytų tautose, ir čia ne tik šumerų babiloniečių ir hebra ir žydų, bet ir egiptiečių kalboje tą matome, pavyzdžiui, tarkim, Tutanchamono vardas, Tut Ankh Amon arba Amen, tai gyvasis Amono atvaizdas, dievo Amono gyvasis atvaizdas, Tut atvaizdas ir Ankh gyvybė gyvasis. Tai čia kalbam, aišku, apie tai, kad pats faraonas, pats žmogus yra atspindintis dievo tobulumą, bet jis ne tiek giriasi savo paties savybėmis, bet tas savybės, tas dorybės kalibruoja ir nusako pagal dieviškų dorybių etaloną. Ir, pavyzdžiui, kiti vardai, kurie jau reflektuoja patį dievą, pavyzdžiui, Džetkarė, faraono vardas, tai nurodo į tai, kas būdinga dievui Ra. Dievo sielos elementas skatentų, tų sielos elementų buvo daug ir vienas iš tų elementų ką, kuris gyvybinės jėgas numano, tai tas Dievo Ra sielos elementas ką yra nepajudinamas, Džet, tai Džet Kari ir tokių vardų yra daug. Arba nusakomas Dievo ir žmogaus santykis iš Dievo perspektyvos, Dievas gėri su tuo žmogumi, pavyzdžiui, Amenhotepo vardas, Amenhetep, Dievas Amonas yra patenkintas. Tai net ir egiptiečių kultūroje, kuri tokia truputį atrodytų toliau, jinai lyg ir periferinė, taip pat labai stabi kultūra, bet sakytume, nuo to Mesopotamijos regiono šiek tiek toliau, ji irgi atspindi artimiesiems rytams būdinga žmogaus ir dievo santykio supratimą. Arba tame santykia religiškumas, čia labai svarbus religiškumas kaip religijo, kaip asmens santykis su ta dievybė, ta aukštesnė jėga, tuo asmeniu. Ir tai nėra kažkokia abstrakti jėga, kažkokia vat energija, kuri cirkuliuoja kaip indiškose ar kiniškose sampratose, bet yra asmuo, su kuriuo reikia mėgsti autentišką santykį. Ir žmogus save patį nusako, savo tapatybę įsteigia, nusako, apibūdina per tą religinį santykį su Dievu. Tai sakyčiau, kad šitos kultūros turi tą bendrą religinio etoso, kuris yra aukštesnis už gamtinėms religijoms būdingą etosą, tą būtent bendrą vardiklį tiek šumerų, tiek babiloniečių, tiek senovės žydų, tiek egiptiečių. Ir taip pat ir kanano tautų, finikiečių, bei kitų mąstymų šitas aspektas yra būdingas. Ir dar įdomu, kad ne tik tų kultūrų, kurios jau yra grįstos monoteistiniu pasaulėvaizdžiu, nes tam tikrą tokį kriptomonoteizmą mes matome ir senovės Egipte, tai yra dievo Atono, saulės disko kultas, Achnatono. Įvestas toks pusiau monoteizmas, toks henoteizmas gal daugiau, bet jau tam tikras provaizdis yra. Tai ne tik tose monoteistinėse ir henoteistinėse tradicijose, bet ir politeistinėse matome supratimą, kad žmogus turi mėgsti autentišką santykį su aukštesniu asmeniu, būtent dievu. Ir Gilgamešo apie mes skaitome, kaip tie du herojai, Enkidu ir Gilgamešas, jie pasitiki vienas kitu, jie taip pat dar praktikuoja autentišką dviejų draugų santykį. Tai irgi įdomu, tai teigiama, kad tas autentiškas santykis turi ne tik tarp dievo ir žmogaus, bet ir tarp dviejų žmogiškų asmenų, tarp dviejų asmenų būti praktikuojamas ir tas draugystės fenomenas, kaip grįstas pasitikėjimu ištikimybę iškyla. Ir iš pradžių tie du draugai Enkidu, tokia keista stepių būtybė ir Uruko karalius Gilgamešas, iš pradžių jie galinėjasi, iš pradžių kaip konkurentai pasirodo, po to negalėdami vienas kito nugalėti, nes jie lygus, jau tampa draugais ir jie kultivuoja šitą autentišką santykį. Ir po to
kai Enkidu miršta, Gilgamešas jį aprauda ir tas apraudojimas iš tiesų labai, labai toks gilus, tiesiog griebiantis už širdies. Tai va tas draugystės fenomenas, dviejų draugų santykis, kuris irgi, sakytume, religiškai kultivuojamas kaip autentiškas santykis dviejų asmenų, kuris yra kaip atvaizdas to religinio santykio Dievo ir žmogaus. Na ir taip pat nemirtingumo paieškos, prasmės paieškos, jos tikrai, tikrai jungia šitas tautas ir mes ne tik žydų religiniuose tekstuose, Sename testamente, kituose žydų tekstuose, bet ir šumerų, babiloniečių tekstuose randame tą tokį labai gilų rūpestį dėl prasmės, išgyvenimą, dėl tokio prasmės neiškumo, nepagaunamumo, tas prasmės momentas labai svarbus visoms šitoms tautoms ir nemirtingumo paieškos kaip leitmotyvas, kuris jungia šitas tradicijas. Su Gilgamešo epas kaip tik ir grįstas tomis paieškomis nemirtingumo. Ir tai yra vat, tai, kas jungia artimųjų rytų kultūras, iš tiesų tai yra įstabu ir mes galime kalbėti apie specifinį šitam regionui būdingą mentalitetą. Galbūt žmogus, kuris save patirdavo dykumoje arba stepėje, pusdykumėje, po dangumi, nes tuose kraštuose naktys labai giedros, labai viskas aiškiai matyti, tas dangaus raštai labai aiškiai matyti ir viena vertus dangaus raštų turtingumas, nes visos žvaigždės labai gerai matyti. Ir kartu to dykumos ar stepės peizažo skurdumas. Jisai, sakytume, figuratyviai, metaforiškai atskleidžia imanentinės tikrovės skurdumą palyginti su ta anapusinė tikrovė, kurios simbolis, kurios regimas pavidalas yra dangus ir neveltui artimųjų rytų kalbose žodis įvardijantis šviesulį ir žodis įvardijantis dievą arba žodis įvardijantis tiesiog dangų ir žodis įvardijantis dievybę ar konkretų dievą dažnai ateina kartu. Tai tarkim šumeriškas žodis dingir, jisai vartojamas nusakant dievą, dievybę ir taip pat gali nurodyti ir šviesulį, taip pat ir an nurodo ir dangų ir dievą anu. Toks, sakytume, konvertuojamumas dangaus ar dangiškumo ar dieviškumo ir taip pat šviesulių, žvaigždžių šviesulių ir dievų pasaulių ar šitų vat plotimų. Tai iš tiesų yra įdomu. Ir tada atsiranda ne tiek žemės religijos, žemės derlingumą aukštinančios, bet būtent dangaus religijos. Pavyzdžiui, turkai, kurie teorijas apie tai, kad šumerai yra giminingi jiems, irgi pastebi, kad, pavyzdžiui, turkų kalbose tokie žodžiai kaip tanri, tengri, jie nurodo į dangų ir kartu gali ir dievą nusakyti, dieviškumą. Tai va čia tas dingir kaip tik labai, labai panašiai skamba. Bet aišku, ta teorija tikrai nepatvirtinta ir ten Parpola teigia, kad čia ir finougrų kalboms yra šumerų kalba gimininga. Tai tų teorijų yra daug, tai kol kas mes nesame tikri dėl šumerų kalbos giminystės, kokie nors konkrečiai kalbai, jinai yra izoliuota. Tai va, tai tas būtent dangaus matymas ir mąstymas apie dangų kaip aukštą, kaip sunkiai pasiekiama, bet turtinga savo raštais. Ir tas kontrastas tarp tos dykumos, kur pučia vėjai, kur kartais kyla stichiniai potviniai ir tas peizažas toks kintantis ir net didžiųjų upių vagos dažnai kinta. Tai tarsi simbolis tikrovės, kuri yra nepastovi. Kontrastuoja toks kintančios imanentinės tikrovės suvokimas su dangumi, kuris yra dėsningas, tvarkingas, jis įstabiai žėrintis. Tai žvaigždžių žėrėjimas ir dievų žėrėjimas čia kaip tas pats dalykas beveik. Ir dėl to tas astralinis dievų įsivaizdavimas, astralinės religijos turime sampratą, kuri būtent iš artimųjų rytų ateina. Ir ta astralinė religija be abejo turi daug
ir tokių ir probleminių aspektų, su kuriais, kuriuos pastebėjo ir su kuriais ginčiuosi žydų pranašai ir matome, kad tas tikrasis, aukščiausiasis dievas, jis pranoksta net ir dangų, ir pats dangus, čia te gali būti tik tai simbolis tos dieviškosios tikrovės ir negalime tapatinti tų dangaus dievų su, ar dievo su dangumi kaip fiziniu dangumi. Tai va, štai tokie bendrėjai vardikliai, kurie šitas kultūras sieja ir jie steigia tą visiškai kitą religingumo tipą, skirtingą nuo gamtinių religijų religingumo ir visų pirma, čia matome jau pačiu autentiškiausiu pavidalu tą religinį santykį žmogaus su už jį aukštesniu asmeniu ir taip pat tą autentiškos draugystės slėpinį grįsta dviejų artimų žmonių santykių. Ir tam tikra prasme tai yra atvaizdas to žmogaus ir dievo santykio kaip provaizdžio. Jau užsiminėt apie bent jau vieną iš priežasčių, kodėl galėjo kilti toks pasaulėvaizdis, susidaryti toks pasaulėvaizdis senovės žmogui artimųjų rytų, dėl geografinių, klimato sąlygų taip pat, bet galbūt yra kokių nors daugiau priežasčių, apie kurias mes galėtume paspekuliuoti, kodėl būtent taip šitie žmonės mąstė, o ne kiti esantis už kelių tūkstančių kilometrų, arba toliau, kur susiformavo visiškai kitoks pasaulėvaizdis, taip pat ir kaip minėtos gamtinės religijos, ar tai yra tiesiog kažkokie, sakykime, fiziniai pjūviai, mes žiūrime į klimatą, mes žiūrime į geografiją, mes žiūrime galbūt tada po to į žmonių santykius, ar į karinius konfliktus, ar dar į kažką, kurie iškėlė tam tikrus egzistencinius klausimus, į kuriuos buvo galima ieškoti atsakymų, arba ir galbūt reikėtų sakyti, tada mes žiūrime, galime žiūrėti tokių teologinių pjūvų, pavyzdžiui, krikščioniškos pozicijos, jau retrospektyviai, aišku, atgal, ir dabar, aišku, mes retrospektyviai taip, tai žiūrim, bet galvodami, kad tai yra tos vietos, kur Dievas pasirinko save apreikšti, todėl galbūt jis ruošė tuos kraštus, tada būtent tokiam savo pasirodymui ir kažkokiu būdu mislingu mes tiksliai nežinome kaip. Be abejo, šiuolaikiniam žmogui, kuris tarė, kad jisai pasitikė tik mokslu ir va tokiais, ir viską aiškina per sociologiją, sakykime, geografiją, dar kitus visokius dalykus, tai jam šitas momentas absoliučiai atrodys neįtikinantis, bet iš krikščioniškos pusės žvelgiant, tai tikrai taip gali būti. Tai kaip mums reikėtų apie tai svarstyti, ar mes tiesiog turim tos du tokius laukus, grinai, vadinkim tokį mokslinį ir po to mūsų teologinį religinį ir po to juos siejame, ar vis dėlto kažkaip kitaip reikėtų žiūrėti šitą klausimą? Tai net jeigu vien mokslinio požiūriu remtumėmės, tai mes vis tiek turime išsaugoti, kaip Aristotelis pasakytų, fenomenus, sodzin tą fenomeną dėjai, reikia saugoti fenomenus, tai čia fenomenas būtų tas būtent transcendentinis religingumas arba tikėjimas transcendentinė tikrovė, tokia, kuri pranoksta tavo imanentinę būtį. Net jeigu tu kaip mokslininkas, pavyzdžiui, neišpažįsti transcendentinio dievo ir skeptiškai žiūri, tai vis tiek tu turi tokį, na, kaip sakoma, faktą kaip blyną, kurio tu negali paaiškinti įprastu būdu. Tu turi pripažinti, kad tam tikrame regione žmonės pradėjo tikėti kitaip negu kituose kraštuose. Pavyzdžiui, Kinijoje pats dangus buvo suvokiamas tiesiog kaip ta vieta ar ta tikrovė, kuri duoda imperatoriui tą dangiškąjį mandatą. Jisai gali valdyti dėl to, kad pats dangus pagrindžia tą jo valdymą, suteikia jam legitimumą. Toje kiniškoje tradicijoje mes kalbame apie, pavyzdžiui, vat Kiniją, kuri suvokiama kaip tai, kas po dangumi tiansia. Tai čia pats dangus, jisai, sakytume, paaiškina tai, kas vyksta žemėje. Dangus nebent gali būti mastomas kaip harmonijos ir tvarkos etalonas, kuris tą tvarką projektuoja į imanentinę tikrovę ar pagrindžia žmonių santykius ir legitimuoja politinę tvarką. Bet dangus čia nėra svarbus kaip transcendentinės tikrovės simbolis arba ta vieta, kuri nurodo į kažkokią jau tokią už mūsų įprasto erdvėlaikio esančią vietą. Ir kinui vis tiek labiau rūpi tai imanentinė tikrovė ir dangus tiesiog jis duoda mandatą, jis tai legitimuoja. Tai žodžiu, mokslininkas
matydamas tokius skirtumus, kad pats dangus yra kitaip suvokiamas ir pats žmogaus santykis su dievybė jau yra kitoks, ne tik pagristas do udides logika, duodu, kad duotum, čia romėniškas, tos latiniškas posakis, bet grindžiamas tokiu atvirumu dievybei, kuris negali būti apskaičiuotas medžiagiškomis gerybėmis, apskritai išreikštas skaičiumi, toks santykis, kuris grįstas besąlyginių pasitikėjimų. Ir aišku, mes galime kalbėti ir maginį santykį, kuris koegzistavo tuose kraštuose kartu su religiniu santykiu, bet jo prigimtis kitokia. Pakalbėkite apie tą religinį ir maginį santykį, kuo jis skiriasi, nes vat, kritikui tokiam naturalistui, materialistui, kaip mes jį bepavadintumėm, ateistinio pasaulėvaizdžio žmogui, jam atrodo, kad religija ir magija iš principo tas pats dalykas, tik jis kitaip pavadintas. Taip. Tai magija būdinga tai, kad tu kontroliuoji tą tikrovę, su kuria tu kažkaip save susieji. Pavyzdžiui, va, tu žinai kažkokį burtažodį, tu žinai šifrą, kodą, formulę ir tu gali ten patekti į kitą kažkokią plotmę, tu gali aname pasaulyje patekti į ten vieną ar kitą patalpą, kaip egiptiečių mirusių knygoje sakoma. Ir kartais piramidžių viduje iškaldavo ant sienų hieroglifais, tuos visus užkeikimus, čia piramidžių tekstuose matome tą tokį maginį santykį, kur netgi ne tik pačios formulė savo turiniu tą santykį išreiškia, bet netgi pas būdas, kuriuo tie ženklai yra užrašomi, yra labai įdomus. Ten, ypač penktos dinastijos faraonų laikais kapuose būdavo iškalami neįprasti hieroglifai, kurie modifikuoti tokiu būdu, kad jie patys negalėtų mirusiajam kenkti, perskelti per pusę, taip kad hieroglifas padalytas į dvi dalis, viršutinė dalis atskirta nuo apatinės, arba palikta tik viršutinė arba apatinė dalis, bet tu gali iš dalies rekonstruoti visą hieroglifą. Tu gali tą hieroglifą atpažinti, tu žinai, koks tai yra hieroglifas ir tu gali perskaityti. Bet esmė ta, kad įsivaizduojame, jog tas ženklas, jis yra iš esmės gyvas ir jis gali konkuruoti su mirusiojo tuo sielos elementu, ką jis gali nugriebti tą nematomą kažkokią aukos, tą dvelksmą, kuris kyla iš fizinės aukos, bet jis yra toks neapčiuopiamas, nematomas ir dvasios atminta tuo kažkokiu nematomu energiją pavadinkime ar kažkokią nematomą substanciją. Tai buvo manoma, kad tie ženklai gali konkuruoti su ta siela, su ta mirusiojo ką, ir jie kaip tik turi tarnauti tai sielai, bet jie patys gali būti konkurentai. Ir dėl to buvo tie ženklai sužalojami, kad jie, sakytume, nekonkuruotų. Tai va, tas nukenksminimas rodo, kad čia viskas paremta tam tikra, sakytume, technologija, dvasinė technologija, nes magija tai yra dvasinė technologija. Pavyzdžiui, šio laikinio žmogaus perdėtas susidomėjimas technologijomis, jis irgi išvirsta į tokį maginį santykį, kai jomis per daug pasitikime. Nes technologijos gali būti ir medžiaginės, ir dvasinės. Tai va štai magiją galime pavadinti dvasinė technologija, ir tada, kai tu pasitiki burtažodžių, formulę, magiškų iškeikimų arba pačių hieroglifų, kuris gali atgyti ir gali su tavim konkuruoti, tai parodo tavo nepasitikėjimą dievais ar dievu ir parodo, kad viskas priklauso nuo to, kaip tu teisingai recituoji tą užkeikimą ir kaip tu tą hieroglifą užrašai. Tai hieroglifas turi būti teisingai užrašytas ir formulė turi būti teisinga, bet kartu jis dar turi būti nukenksmintas. Čia vos ne kaip koks tai skiepas, kuris grįstas nukenksmintų patogenų. Tai vat matome tokį sakytume, paralelinį santykį su tikrove ir tikrasis religingumas atsiranda tada, kai žmogus pranoksta, praauga tą maginį santykį. Ir religiniam santykiui būdinga tai, kad
žmogus kreipiasi į Dievą dėl to, kad juo pasitiki ir tikisi iš Dievo malonės, bet jis tikrai nėra garantuotas. Ir galbūt Dievas žino geriau, jisai žino, kaip, na, kokią dar didesnę malonę tam žmogui gali suteikti, negu jis prašo. Tai prašytojas niekaip negali išsireikalauti, jisai Dievui tikrai negali rankų ten užsukti ar išlaužti ir gali gauti tą dovaną arba negauti. Bet žmogus ir nepyksta, jeigu negauna, jisai žino, kad Dievas geriau numato ir gali daugiau duoti, negu jisai prašo. Tai štai nėra to priverčiamumo ir nėra to automatiškumo ir rutiniškumo. O maginiame santykėje pati dievybė, pats Dievas pastatomas maždaug į tą patį lygmenį kaip ir prašytojas, nes pats žmogus turi paklusti užkeikimo logikai ir Dievas taip pat turi paklusti. Tai Dievas nėra aukščiau magiško užkeikimo, galbūt jis kažkada įkūrė, steigė, bet po to, kai įsteigė, tai jisai jam turi irgi paklusti, kaip kažkokia moira, kuri yra virš Dzeuso, ar maginis dėsnis, kuris yra aukščiau Dievo. Tai čia sakytume netgi kaip stabmeldystės forma, kažkoks už Dievą aukštesnis dėsnis, kuriam pats Dievas turi paklusti. Tai rodo, kad yra stabmeldiškas santykis. Ir tada tikrąjį religingumą matome tada, kai pasikeičia žmogaus požiūris į kitą asmenį, tiek žmogišką, tiek dievišką, jeigu tas santykis nėra manipuliacinis, instrumentinis, nes ir tarp žmonių gali būti toks, kad, na, aš tau kažką, tu man išmuši akį, aš tau irgi išmuši akį, akis už akį, dantis už dantį, lex talionis. Tai vat, tu gali tokį pranokti teisėje ir tu gali savo santykį su dievai, su dievu tokį santykį pranokti. Ir kai atsiranda tas besąlygiškumas. Ir besąlygiškumas čia reiškia tai, kad dievybė nėra valdoma. Žmogus yra tarsi baigtinis dydis, o begalybė yra nebendramatiška. Tam baigtiniam dydžiu tai yra begalinis dydis, tai yra begalybė. Ir tada tas baigtinis dydis nevaldo begalybės. Jis tiesiog pasitikė, atsiveria tam santykiui, atsiveria malonį, bet jis negali būti kažkaip, na, rutiniškai, mechaniškai plėtojamas ir tu čia neturi garantijų. Religija atsiranda tada, kai žmogus atsikrato tokio, na, visiško saugumo ir tokio saugumo jausmo ir atideda tą saugumą transcendentiniai plotmiai. Tu šiame pasaulyje to saugumo niekada neturėsi, bet tu pasitiki Dievu ir tu žinai, kad būsi saugus anapusybėje. Tai turime, mes krikščionys turime tą pasakymą sauginę žinomybę. Mes einame į tikrovę, kuri yra daugiau negu imanentinė ir mes žinome, kad galų gale viskas bus gerai, bet ar viskas bus gerai va čia ir dabar, šiame imanentinėme lygmenyje, tai mes tikrai nežinome ir mes vilėmės, tikime, bet esame pasiruošę ir kančiai ir kankinystė galbūt, tai va štai atsiranda tas toks visiškai kitoks sukalibravimas tiek dviejų žmonių, tiek Dievo ir žmogaus to santykio ir pats žmogus tą turi suvokti. Tai štai mes kaip mokslininkai, net jeigu būtume, tarkim, netikintys, tai mes pamatytume, kad čia grinė tokia fenomenologinė prasme, empirinė netgi prasme, susiformuoja kažkoks visiškai kitas santykio su kitu asmeniu tipas. Ar tas kitas asmuo, kitas žmogus, ar tai yra dievas, dievybė, tai tas santykis visiškai kitas. Ir neįmanoma paaiškinti evoliucinės biologijos būdu tokio santykio tipo, nes jis yra neracionalus. Tai aišku, kai kurie biologai neriasi iš kailio, bandydami parodyti, kad bet koks altruizmas, tai yra gudresnė egoizmo forma. Ir tada bandytų kažkaip labai sukdamiesi paaiškinti, kad toks santykis irgi yra visiškai biologiškai motyvuotis, jis yra visiškai paaiškinamas ir čia nėra nieko antgamtiško, tai įmanoma labai, labai stengiantis, bet tai nėra geriausias paaiškinimas. Nes bet kokiu atveju pats žmogus suvokdamas, kad galbūt kažkas tokį santykį, tavo santykį su Dievu tai bando paaiškinti, tavęs tai netenkina. Tai tas vat
nepasitenkinimas tokiu atsakymu, jis irgi empirinis faktas. Kai aš nenoriu, kad taip mane aiškintų, mano santykių su Dievu, kad taip aiškintų, ir aš jaučiuosi nejaukiai, ir noriu kitos to santykio kokybės, tai irgi empirinis faktas. Nes juk žmogus, jeigu jis yra tik tai neprotinga beždžionė, tai galėtų tiesiog nebūti, turėti aukštesnį intelekto koeficientą, bet neturėti aukštesnių jokių tikslų, visiškai pasitenkinti imanentinės tikrovės horizontų, negeisti nei nemirtingumo, nei kažkokios gilesnės prasmės, jam pakaktų šito horizonto, empirinio horizonto. O žmogus juk yra besotis, net ir jo tas besaikis vartojimas imanentinių įvairių dalykų, daiktų ir kitų imanentinių dalykų yra nuoroda į jo negebėjimą atrasti jį tenkinančios esmės. Kiek jis berytų, kiek jis bevartotų, jis išlieka nepasisotinęs. Tai retai šitą dalyką dar atkreipiamas yra dėmesys. Tai žmogaus netenkina niekas išskyrus, na, patį Dievą. Čia kaip šventasis Augustinas sakė, kad mano siela neras ramybės, kol neras atilsio Dievuje, Dieve. Tai žmogų tenkina tik tai pats Dievas. Tik tai Dievas kaip dovana. Žmogų tenkina, jokia kita dovana jo netenkina ir tai yra empirinis faktas. Ir tokį faktą tada reikia paaiškinti. Tai yra fenomenas tam tikras, kuriam reikia paaiškinimo ir tu jo negali ignoruoti, tu jo negali redukuoti į kažkokį primityvų, banalų paaiškinimą. Tai bet jeigu turi va, tik tokią mažą įrankių dėžutę, su kuria viską bandai knibinėti ir atsisakai, sakykime, tokio kito žvilgsnio, kuris netilptų galbūt į gamtos mokslus, į biologiją, į sociologiją, dar ką nors, tai tada praktiškai nieko tokio atsakymo negali prieiti. Tu turi kažkaip praplėsti tą savo pasaulėvaizdį, kad jį tilptų transcendentiniai dalykai, kad filosofija figūruotų, teologija figūruotų, tada gali atrasti paaiškinimą. Ir aš atsimenu, kažkada mes taip vyko tokia diskusija ir universitete, irgi kai bandoma buvo tam tikrus krikščioniškus dalykus aiškinti visiškai moksliškai. Ir mano tas diskusinis elementas visas buvo tas, kad krikščionybės tu niekad nesuprasi, jeigu tik taip bandysi aiškinti be apriškimo to dėmens, nu, nesuprasi iki galo, gali tada tik psichologizuoti visą laiką. Tas žmogus tiki todėl, kad jisai ten nori turėti mylintį tėvą, kurio jisai neturėjo, arba jis nori įsiteikti kažkam, arba jam yra labai liūdna, jisai serga, jisai nori turėti kažkokį ramstį. Ir viskas yra gerai, leiskim tam kvailam žmogui būti, tegu jis tik savo tą gyvenimą susitvarko, bet mes iš tikrųjų žinome, kad taip nėra ir va štai yra tokios sociologinės ir psichologinės priežastys, kodėl taip yra. Tai bet kokiu atveju tada taip išeina, kad jeigu norime tos dalykus nagrinėti, mums reikia bandyti praplėsti tada tą savo daugiau įrankių turėti šitam dalykui. Aš gal kalbėčiau apie praplėtimą iš abiejų perspektyvų žvelgiant. Tai tarkim, krikščionis ar krikščionių teologas neturėtų baimintis tų redukuojančių aiškinimų, kuriuos pateikia psichologai, sociologai, nes tada jis juos apmastęs, pamatęs jų nepakankamumą, neadekvatumą, tada irgi įgyja kitokį supratimą savo paties paaiškinimų, tų sakytume, religinių ar sutikėjimų susijusių paaiškinimų. Ir žiūrint iš kitos pusės, jeigu tu bandai tik tai redukuoti, tai dažniausiai pamatai, kad ne viskas susiredukuoja. Arba tas paaiškinimas netenkina ne tik to, kuris redukuoja mokslininko, bet ir tarkim, nešališko stebėtojo, skaitytojo, vertintojo šitų teorijų. Tai kai mes tuos aiškinimus matome, juos analizuojame, matome, kad jie nepasako visos tiesos, dalį tiesos pasako apie žmogišką tikrovę, bet išleidžia esminius dalykus ir tam tikrą liekaną, kuri yra esminė. Na, prasprūsta. Čia kaip ir fizikoje. 19 amžiaus pabaigoje buvo sakoma, kad jo fizika beveik yra pabaigta. Čia tam tikra lieka, na, tokie dar likusi, kai kurie dalykai susiję su termodinamika, dar išlikę, kuriuos reikėtų, na, papildomai pagrįsti, bet šiaip jo fizika galima neusiminėti, nes tai yra baigtas mokslas. Ir ta nedidelė liekana vėliau 20-ame amžiuje inicijavo fizikos revoliuciją, tai ir kvantinės fizikos, ir
reliatyvumo teorijos. Tai va tas kažkoks nedidelis elementas, kuris neleidžia iki galo redukuoti to fenomeno ir reikalauja išlaikyti jo savitumą, kaip tik parodo, kad tai yra tik paaiškinimo regimybė, kad mes iš esmės neturime gero tinkamo paaiškinimo, tai yra tik aproksimuojantis kažkoks paaiškinimas. Ir tas nedidelis elementas, kurio sakytume trūksta, tas sakytume trūkstama grandis, jinai gali būti tas esminis elementas, kuris, na, kaip koridorius veda į didžiulį kambarį, kur na, visiškai kiti dalykai, visiškai kita tikrovė pasirodo. Tai čia svarbiausia, kad tiek mokslininkas, tiek tikintysis turėtų atvirą horizontą, atviromis akimis žiūrėtų ir būtų pasiruošęs akistatai su teorijomis ir paaiškinimais, kurie galbūt jam neparankus, jam nepatogus ir apmastęs jis, na, savo verdiktą pasakytų. Ir kas įdomiausia, kad čia netgi kalbant apie evoliucijos teoriją, pažiūrėjau, Darvinas, kuris pradėjo kaip krikščionis ir jis visą gyvenimą išliko krikščionis, nes sukūrė teoriją, kuri atrodytų paaiškina redukcionistiškai gyvybės raidą, parodo, kaip na, vienos formos kyla iš kitų, vienos rūšys iš kitų, bet jis aiškiai identifikavo tas vietas, tuos taškus, kurie labai problemiški ir jie tiesiog gali rodyti, kad ta evoliucijos teorija bent jau tokiu pavidalu, kokiu jį egzistavo Darvino laikais arba dabar kokia jį egzistuoja, jinai yra nepakankama, kad jie turėtų kažkokia kita pakeisti teoriją, nebūtinai kreacionistinė ar teistinė, bet kažkokia bet kita teorija ir tai rodo, kad ta dabartinė yra nepakankama. Tai čia ir atkreipiamas dėmesys į akies sudėtingumą ir tų tikrųjų žiedų atsiradusių mezozojaus epochoje, na, tų būtent gaubtės sėklių augalų žiedų fenomenas labai įdomus ir jis, sakytume, nesileidžia būti paaiškinamas tos teorijos rėmos ir ten ir kitų pasirodė įvairių tokių trūkumų. Tai čia, kaip ir su kiekviena redukuojančia teorija, matome tą bendrą vaizdą, kad atrodytų daugmaž gerai paaiškina, bet vienas ar kitas trūkumas išlieka ir tas atrodytų nedidelis trūkumas yra ta va detalė, kuri tampa, na, velniu. Tai reiškia, kaip sakoma, kad velnis yra detalės, o velnis slypi detalės. Čia taip figuratyviai pasakant. Tai ta detalė tampa velniu sunaikinančiu tą mokslinę teoriją. Dažniausiai taip ir būna. Ir tos teorijos nekeičia viena kitą, vieni redukuoja vienaip, kiti kitaip, bet mes galime kaip vėlgi tam tikrą mūsų dvasinio gyvenimo fenomeną pastebėti tai, kad mūsų tos tie redukciniai aiškinimai netenkina. Galų gale žmogus tarsi paaiškinęs religinius fenomenus tokiu būdu, jisai lieka beprasmybės akivaizdu. Tai tarsi su mokslu lyg ir viskas gerai, bet jis tada lieka alkanas. Ir tada tos žinios pasirodo kaip, na, mažai ką duodančio žmogaus dvasiai. Tai sakytume, tas gėrio ir blogio pažinimo medis, ar vaisė to gėrio ir blogio pažinimo medžiai, kurie nėra to lygus ar lygus gyvybės medžio vaisiams. Tai yra vaisiai, kurie neteikia gyvybės arba net žudo. Ir kas įdomiausia, kad mes šitą temą atrandame ne tik pradžios knygoje, bet atrandame taip pat ir šumerų labai sename mite apie Adapą. Tokį herojų, apie kurį pasakojama, kad buvo vienas seniausių šumerų miestų, Eridų miesto valdovas ir dievo Enkio šventyklos žynys. Ir pasakojama apie tai, kad jis plaukiodamas, na, dabartinėje Persų įlankoje, per audrą iškrito iš valties ir bausdamas pietų vėją, kuris tą audrą sukėlė, sulaužė jo sparną.
Ir tada paaiškėjo, kad tas vėjas negalėjo pūsti 7 dienas ir dievas Anu, aukščiausiasis dangaus dievas, iškvietė pasiaiškinti Adapą. Ir tas dievas, kuriam žemėje Adapą tarnavo dievas Enkis. Tas dievas, kuris siejamas su civilizacijos pagrindai, su išmintimi, čia galėtų būti to žalčio atitikmuo tam tikrą prasme. Jisai suteikė Adapai ir apskritai žmonėms išmintį, bet nesuteikė amžino gyvenimo. Ir jis įspėjo Adapą, kad kai tu ten vyksti, tu nieko nevalgyk ir negerk, nes tas valgis, kurį siūlys dievas Anu, tai bus mirties valgis, o tas gėrimas, kurį jis siūlys, bus mirties gėrimas. Ir tokiu būdu, vat, prigazdinės, ir čia, sakytume, yra prigazdinimas iš kitos pusės, ar draudimas iš kitos pusės, sakytume, šėtonas, ar kažkas panašaus į šėtoną, dievas, kuris panašus į šėtoną, formuluoja tam tikrą draudimą. Ir kas nutiko? Nuvyko į dangų ir pasirodo, kad dievas Anu buvo pasiruošęs jam suteikti nemirtingumą, suteikti valgio duonos, kuri teiktų nemirtingumą ir to vat nemirtingumo vandens, nemirtingumo maistą ir nemirtingumo gėrimą. Duona ir vandenį, kurie turėjo suteikti nemirtingumą. Čia beveik jau Eucharistijos kažkoks provaizdis. Ir Adapa, nepasitikėdamas Dievu ir laikydamasis Dievo Enkio draudimo, nepriėmė šito nemirtingumo valgio ir nemirtingumo gėrimo ir liko mirtingas. Tai štai mes matome tokį ir paaiškinimą, kodėl žmogus išliko mirtingas ir paaiškinimą, kad dieviškas žinojimas ar beveik dieviškas žinojimas, kurie Adapai suteikė Enkis, yra ne tai, kas žmogų patenkintų. Jį patenkintų nemirtingumas. Amžinasis gyvenimas, kurį siūlė dievas Anu. Ir laikydamasis Enkio draudimo, Adapą šitą geranoriškumą ir dovaną atmetė. Tai dievo dovanos atmetimas, nepasitikėjimo dievų motyvas, dievo dovanos atmetimo motyvas ir išminties, kuri nepasotina, skirtumas nuo gyvenimo, sakytume, pažinimo medžio, gerio ir blogo pažinimo medžio, ar tiesiog pažinimo medžio, problematika versus prasmės, gyvybės, amžinos būties problematika. Tai įstabu, kaip jie, sakytume, anticipavo tai, ką mes jau po to matome judėjo krikščioniškoje tradicijoje. Tai nepasitikėjimas, kaip įžeidžiantis Dievą ir kaip sukuriantis žmogui bėdų. Iš netikėjimo ir nepasitikėjimo Dievu kyla žmogaus mirtingumas arba nemirtingumo nebuvimas. Be kita ko, dar ir graikų tradicijoje, homeriniame himne skirtame Demetrai, ten kalbama apie žmogumi pasivertusią deivę Demetrą, kuri atėjo į Eleusino karaliaus kelėjo rūmus ir pradėjo dirbti jo žmonos Metaneiros auklė. Ir bandė naktimis suteikti kelėjo ir Metaneiro sūnų Demofontui nemirtingumą. Tiesiog jį bandydavo išgrįninti ugnyje, tarsi išdeginti tą žmogiškai nemirtingumą ir tokiu būdu įskiepyti dieviškai nemirtingumą. Bet Metaneira užtikusi vieną naktį deivę Demetrą, tuo metu pasivertusią mirtingą auklę, pastebėjusi darančią kažkokius keistus veiksmus su tuo kūdikiu ir nepasitikėdama, privertė deivę apreikšti savo tikrąją tapatybę ir pasirodė, kad iš nepasitikėjimo jinai užkardė savo
sūnų nemirtingumo galimybę. Jos sūnus Demofontas netapo nemirtingas vien dėl netikėjimo. Čia kaip Herakleitas yra dar pasakęs, kad daugelis dalykų išvengia pažinimo dėl netikėjimo. Ir nemirtingumo žmogus išvengia ar išvengia dėl nepasitikėjimo. Tai įstabu tai, kad skirtingose kultūrose šita tema atsikartoja. Tai mes tada galime ir pastebėti, kad išlieka ta dichotomija pažinimo, kuris mūsų nepasotina, prasmės, kurią teikia tik tai kažkokia gilesnė, aukštesnė tikrovė, tik tai pati būtis, pats gyvenimas, ar aukštesnis pažinimas, kuris jau tik toje būtyje įmanomas, o ne šita imanentinė tikrovė, kuris skaido, išanalizuoja, paaiškina, ištirpdo. Tai štai tada žmogus, jeigu jisai pasitiki tais redukcionistiniais aiškinimais, jisai lieka prie tuščios geldos ir lieka su tuo alkiu, apie kurį kalbėjo šumerai. Ir nepaaiškina tada, kodėl šita plika, kaip pasakytų Freudas, tokia beveik erotomaniška beždžionė, kodėl ji turi dievo ilgesį, kodėl jai nepakanka tik tai valgyti, miegoti, daugintis, kodėl jai reikia tos, na, amžinybės perspektyvos, tai va šito dalyko nepaaiškina. Paaiškina kažką vieną, bet lieka va kažkas nepaaiškinta. Ir mes į tai turime kreipti dėmesį. Tačiau kita vertus, aš sakyčiau, kad tiek tikinti žmonės turi būti atviri mokslo aiškinimams, kad jie būtų paskiepyti, sakytume, tuo sekuliaraus mokslo skiepu. Ir taip pat ir patys mokslininkai, kurie atmeta Dievą, atmeta tikėjimą, kad jie irgi kažkiek tą atviresnį horizontą laikytų, kad nebūtų tokie siauraregiai, trumparegiai, kad irgi būtų atviri kitoms perspektyvoms. Ir čia svarbiausia kultivuoti dialogą, nes visi mes sėdime toje pačioje valtyje. Mums reikia daugiau gyvenimo, daugiau būties, daugiau prasmės. Čia nėra taip, kad vieni prieš kitus. Ir blogiausia, kai ta polemika suvokiama tik tai kaip ideologinė kultūros karai, nes tada paaiškinimas grinai suvedamas į tą imanentiškumą. Tai vieni gina vieną ideologiją, kiti gina kitą ideologiją, bet visi tarsi rūpinasi šio pasaulio dalykais. Ir krikščionys tada irgi savo tokia giliausia intencija, irgi tik šio pasaulio padarai ir tie įsigalvojimai tik tai kažkas, na, kaip priedas prie jų noro dominuoti, noro valdyti. Tai, kas dabar yra labai populiaru čia dalies katalikų diskursą, tokia savinieka, saviplaka ir bažnyčios, vadi, hierarchų, toks nuolatinis toks, na, keikimas, kurio tu negali apsikęsti. Na, žmonės galėtų kažkaip įvairiau mąstyti. Ir tada rodo, kad dalyvauja ir tie vadinami labai konservatyvus, ir tie tariami liberalus, ar tikrai, ar tariami ideologinėse kovose. Ir tarp jų pasimeta tas jau tikėjimo interesas, transcendentinis interesas. Aš jūsų beklausydamas prisiminiau Steveno J. Gouldo, lygi ir paleontologas jisai yra, jisai bandydamas apie šitą klausimą kalbėti. Bet jisai, aš ne tiek šitą mintį turiu omeny, bet bandydamas kalbėti apie diskusiją tarp mokslo ir religijos ir tariamą tokią dichotomiją ir priešpriešą, nes mes abu tikriausiai sutiktumėm, kad čia tikros priešpriešos tarp mokslo ir religijos tokios ir nėra ir kad reikia rinktis tikėjimą arba mokslą, bet kad tai Guldas bandė pateikti tokią schemą, kad tarsi mokslas užsiima vienais dalykais, jie aiškina šito pasaulio faktus, o religija jau užsiima vertybėmis, morale ir taip toliau. Ir šitie du magisteriumai, kaip jisai pavadina, jie nepersidengia. Tai aš noriu išgirsti jūsų pamąstymą, kaip jums atrodo. Ar iš tikrųjų jie nepersidengia, o jeigu persidengia, tai kur? Aš turiu savo mintį, po to pažiūrėsiu, ar kažkiek aš panašiai mastau, ar ne. Jeigu tikriausiai nepanašiai, tai matyt, man teks kažkaip pakeisti tą savo mąstymą. Bet du magisteriumai, ne? Tai yra mokslas užsiima vienais dalykais, religija užsiima visiškai kitais dalykais ir jie niekur nesusiliečia ir va taip išsprendžia tą diskusiją. Tarsi, kad būdu savo atskirais reikalais, su savo atskirais reikalais tvarkosi. Ir tada nereikia nei ginčytis, nei piktis, tada mes tiesiog galim tikintieji pažiūri į mokslą, jeigu nori kažką suprasti apie tikrą pasaulį, o tada mokslininkai, tada jeigu nori apie kažkokias vertybės, jie galbūt gali užmesti akį į religiją, į teologiją ir taip toliau, bet jie tarpusavyje niekur nesusiliečia šitie klausimai.
Taip dar būtų galima kalbėti apie mokslo ir filosofijos skirtingus magisteriumus, nes filosofija artima teologija ir artima religija dėl to, kad klausti apie prasmę, tik tai klausti šiek tiek skirtingai ir galbūt filosofija labiau remiasi tuo prigimtiniu protu, žiūri į prasmės klausimą iš prigimtinio proto perspektyvos teologija ar pavyzdžiui, religingumas abromiškų religijų. Perspektyvoje yra na, suvokiamas kaip prasmės ieškojimas, remiantis tiek apreiškimu, tiek prigimtiniu protu. Tai ir to, ką Tomas Akvinietis vadina humane racionis lume naturale, žmogiškojo proto natūrali šviesa ir taip pat apreiškimu revelacijo. Tai skiriasi būdas, kuriuo religija ir filosofija ieško prasmės, bet ieško prasmės, o mokslas jis dažniausiai prasmės neieško arba ieško tokios prasmės, kuri teiktų supratimą, nes pats supratimas dar irgi prasmės negarantuoja. Supratimas artimas prasmė tuo požiūriu, kad tokį panoraminį kontekstualų vaizdą sukuria, nes kai tu supranti, tai tu tuos pažintus faktus sudedi į sistemą ir tada jau kažkokia tai imanentinė prasmė, lokali prasmė susidėsto. O filosofijoje ir religijoje mes kalbame apie tą galutinę prasmę, kurioje absoliučiai viskas susidėliotų į savo vietas ir tai jau galutinė visos tikrovės panorama atsiskleistų. Tai čia galėtume kalbėti apie prasmės ekonomiją ir išlikimo ar gerovės ekonomiją ir ypač gamtos mokslai, kurie orientuoti į technologijų kūrimą, jie iš esmės aptarnauja žmogaus poreikį įsitvirtinti fiziškai šiame pasaulyje. Nes ypač šiais laikais mokslas vis labiau suvokia savo tokį instrumentiškumą ir net fundamentinis mokslas jau vis labiau suvokiamas kaip, na, kaip negalutinis ir nepateikiantis na, tokio na, galutinio kažkokio net ir tam tikro tikrovės domeno paaiškinimo, bet kaip na, bent jau šiuo metu daugiau ar mažiau teisingas paaiškinimas, kuris praktiškai veikia ir leidžia mums kurti technologijas. Ir tada mes apvaldome gamtą, mes kuriame žmogaus gerovę. Tai sakytume, būtų pilvo ekonomija, o širdies ekonomija arba galvos ekonomija būtų susijusia su prasme. Tai kai mes pasaulyje įsitvirtiname, mes dar ieškome prasmės. Tai va čia tuo pagrindu magisteriumai ir atsiskiria. Tačiau geras mokslininkas, jis, na, turėtų irgi bandyti mąstyti plačiau. Esmė ta, kad tu iš empirinių faktų, kuriuos apibendrini, negali išskelti pasaulėžiūros kibirkšties. Ir tie mokslininkai, kurie dažnai tą daro, jie nemato, kad tam tikrą pasaulėžiūrą, tam tikrą ideologiją, dažniausiai na, kažkokią naturalistinę, fizikalistinę, materialistinę, pro kažkokias kitas duris, pro užpakalines duris įsileidžia kaip kontrabandą. Ir tada pasako, kad jų pasaulėžiūra grįsta mokslo faktais ir mąstymą apie tuos faktus, apie bendrimės. Iš tiesų, tam, kad sukurtum pasaulėvaizdį, tu turi remtis labai na, pamatiniais, itin pamatiniais bendraisiais principais, kurių patys mokslai negali pateikti. Tu turi tokius principus jau turėti ir tuos bendruosius principus jungdamas su paskiraisiais empiriniais faktais, tu jau gali kažkokį žinojimą sugeneruoti. Čia jau mes iš Aristotelio antrosios analitikos matome, kad pažinimas įmanomas tada, kai mes bendrųjų principų išmanimą jungiame su paskiraisiais empiriniais faktais. Kai mes tyrinėdami pasaulį jusliškai, remdamiesi juslėmis, išgauname tam tikrų paskirų faktų apie pasaulį ir juos jungiame su bendraisiais principais, kurie jau ateina ne iš empirikos ir tada galime kurti pažinimą, galime kurti mokslą. Tai net kalbant apie paties mokslo kūrimą, tų bendrųjų principų, kurių dažnai neįmanoma jau iki galo įrodyti. Būtina remtis tais principais pačiame moksle. O jau kalbant apie pasaulėžiūrą, tai mokslas tikrai negali pas tokių pasaulėžiūros tiesų sugeneruoti. Ir tie mokslininkai, kurie to nemato, jie savo
tam tikras pasaulėžiūrines preferencijas pateikia kaip savo mokslinių kompetencijų tam tikrą išdavą, kad jie būdami biologai ar fizikai, jie pasaulį vat, patyrė tokį ar taip, kad atvedė prie vienokių ir kitokių pažiūrų, bet tos pažiūros juose glūdėjo, jos tiesiog reaktyvavosi. Ir tas pasaulėžiūros prisėmimas nėra tik tai jų mokslinės veiklos rezultatas. Tai šiuo požiūriu iš tiesų galima sakyti, kad tie magisteriumai skirtingi, bet dar kaip senovės graikų gerbėjas, aš pasakyčiau, kad tikėjimas aukštesnė tikrovė, transcendentinė tikrovė leidžia ir tą šiapusinę plotmę, imanentinį pasaulį suvokti kaip harmoningesnį ir tvarkingesnį. Tai nebūtinai mes čia turime kreacionizmo kokio laikytis. Ta pati evoliucijos teorija, jinai taip pat gali rodyti ar slėpti dėsnį, pagal kurį dar subtiliau atsiranda tos įvairios formos ir tai yra na, dievo genialumo ir ironijos tam tikrą prasme ženklas, kad va, tai yra mano būdas kurti pasaulį, kurti gamtą, jūs to nematote ir nurašote tą aklamą atsitiktinumą. Tai štai jeigu mes tada praturtiname savo mokslinį mąstymą tikėjimu, kad savo giliausiuose pamatuose tikrovė yra tvarkinga. Ir ta tvarka nėra anoniminė, bet tai yra dieviška tvarka. Ir pats dievas yra tvarka ir tiesa, tada mes ir patį mokslą galime jau visiškai kitaip kultivuoti. O jeigu mes pradėsime tikėti, kad bet kokie dėsningumai, tai čia yra tik tai mūsų projekcijos, mūsų kažkokie įsivaizdavimai. O iš esmės pasaulis yra chaotiškas, jis yra beprasmis, chaotiškas, tai galų gale atves prie paties mokslo nunykimo. Juk kaip atsirado vakarų mokslas, europinis mokslas, atsirado tokio gilaus ir pagarbaus gerėjimo sukūrinyje ir dievo garbinimo prigimtinių protų paskatintas. Tai visų pirma atsirado universitetuose, kurie na, vienuolijų pagrindų kontekste vienuolijų, kaip vieni universitetai dominikoniški, kiti pranciškoniški ir vieni krikščionys vienaip, kiti kitaip mąstė, bet visi mąstydami mąstė apie pasaulį ne tik dėl paties mąstymo, bet kad skaitytų pačią tą gamtos knygą kaip dar vieną apreiškimą. Buvo supratimas, kad mes turime du apreiškimus, turime tą įprastą šventraštį, tekstinę knygą ir tą netekstinę pačios gamtos knygą ir abi knygas turime skaityti ir tai ne tik mūsų teisė, bet ir pareiga, nes mes tokiu būdu Dievą geriau pažįstame, nors iki galo nepažįstame ir kartu mes Dievą garbiname. Tai va štai tokia nuostata, ji leidžia patį mokslą visiškai kitaip, su kitu pagreičiu, su kita energija, su kitu išsidegimu kurti. O jeigu tu mąstysi tik tai atsispirdamas nuo chaoso, nuo kažkokio nuo atsitiktinumo, o galų gale, kaip tu chaosą paaiškins ir atsitiktinumą, tai pavyzdžiui, matematikoje, fizikoje pas chaosas yra tik tai kažkokia kita tvarkos forma, o gryno chaoso tai net ir suvokti neįmanoma, kaip ir gryno nieko neįmanoma suvokti. Tai va, taip mąstydamas, tu gali pastebėti, kad tikėjimas jis nepakeičia mokslo ir nepaverčia jo kažkuo kitu, negu jis pats iš savęs yra, bet suteikia naują pagreitį ir naują pagrindą tiem moksliniams tyrimams. Ir tai yra, sakytume, kita santykio su tikrove forma, bet jie gali būti sinergiškai praturtinta tikėjimo. Ir dėl to tikrai tikėjimas ne tik nekliudo mokslininkui, bet dar gali jį kažkaip įkvėpti, sustiprinti jo tikėjimą tais dėsningumais, ta tvarka, kuri yra na, pačioje tikrovė, galų gale dieve yra ir tada jis su didesniu užsidegimu tos tvarkos ieško. O savo protu
tikintysis, praturtintas mokslinio pasaulėvaizdžio, jisai irgi gali suvokti tą demarkacinę liniją tarp mokslo ir tikėjimo. Ir lygiai taip pat tą demarkacinę liniją reikėtų brėžti ir tarp filosofijos ir mokslo, nes kartais šiais laikais ir jis, ypač Lietuvoje yra labai madingas toks supratimas, kad filosofija tai yra tam tikras mokslas. Ir tada mes čia irgi tik tai problemas sprendžiame, bet mes čia apie prasmes nemąstame. Tai esmė yra ta, man atrodo, jau praeitame mūsų susitikime kalbėjau, bet verta dar kartą pakartoti. Mokslas sprendžia problemas, kurios kyla pasaulyje. Tas problemas sprendžia jų išrišimo, sunaikinimo, patraukimo į šoną būdu. Tokiu nesolverė, disolverė, ištirpdymo, sunaikinimo būdu. O filosofijoje pati tikrovė yra problema, kaip tai, kas padėta prieš akis, nuo probalio mesti į priekį, padėti į priekį. Ir to pasaulio pačios tikrovės tu negali išrišti, ištirpdyti, panaikinti, nebent tu spręstum savižudybės būdu, kaip kai kurie filosofai sprendžia. Tai yra netinkamas sprendimo būdas. Tai tada tai yra visa tikrovė kaip problema ir tada tu tą tikrovę visiškai kitaip kaip problemą turi priimti, negu kažkokią lokalią problemą jau šiame pasaulyje, kur paskiros problemos kyla ir mes jas sprendžiame. Tai tikrovės kaip visumos problema nėra sprendžiama jos sunaikinimo, patraukimo, ištirpdymo būdu, bet tam tikros santykio su ta problema, su tuo, kas padėtų prieš akis kaip problema būdu. Tai būtent religinis santykis ar filosofinis santykis turi būti praktikuojamas. Tai tada mano tas atsispirimas nuo paties Laurinai pastebėjimo būtų štai toks, kad iš tiesų magisteriumai skirtingi, bet yra sinergija. Ir čia nėra taip, kad jeigu būsiu netikintis mokslininkas, tai aš kažkaip steriliau, švariau, geriau praktikuosiu mokslą. Arba jeigu atsiribosiu nuo mokslo ir filosofijos ir tik tai tokiu visiškai aklų tikėjimu remdamasis praktikuosiu religinį santykį, tai būsiu geresnis tikintysis. Tai čia kaip tik reikia išbandymo, reikia iššūkio ir tu tą iššūkį prisijimi ir tu išlaikai tą iššūkio spaudimą, ar tu vis tiek išlieki tikintysis nepaisant mokslo iššūkių. Ir taip pat išlieki mokslininkas, nepaisant kažkokio iššūkio, kurį galbūt tau kaip mokslininkui tikėjimas sukelia. Tai va tas sinerginis pastiprinimas labai reikalingas. Vieno magisteriumo atžvilgiu kito. Toks Deividas Vudas yra pasakęs, svarstydamas apie mokslą ir jo atsiradimą, kad mokslui atsirasti buvo reikalingos trys sąlygos. Jis, aišku, darė tokį trumpą įrašą, dėl to nenorėjo išsiplėsti, bet gal tų sąlygų galėtų būti ir daugiau, bet bent jau trys. Pirma sąlyga yra tokia, kad visata arba tas pasaulis aplinkinis, jis gali būti pažįstamas. Nes jeigu jis negali būti pažįstamas, tai tada nėra, kaip tas mokslas net negali atsirasti. Net turi būti galimybė jį pažinti, ištirti, suprasti. Antra sąlyga yra tokia, kad mes turime būti tokios būtybės, kurios gali suprasti tą mūsų aplinkui supantį pasaulį. Trečias dalykas yra, kurį jūs irgi jau minėjot, kad turi būti gera arba svarbu arba prasminga užsiimti šito projektu. Sako, tai vat krikščionybė davė visus tris. Judėjo krikščionišką pasaulėžiūrą konkrečiai. Aišku, dar mes galėtume pridėti gal ir ketvirtą sąlygą, kuri būtų pirmoji, kad egzistuoja tam tikra tvarka, kuri mums leidžia pažinti, bet čia galbūt būtų galima prieš tai pirmą jau minėtą. Tai jūs sutiktumėt su tokiu mąstymu? Aš sutikčiau, tik tai galbūt dar pridėčiau, kad tenkina tuos kriterijus ne tik judėjo krikščioniškasis pasaulėvaizdis, bet bent iš dalies tenkina ir tas iki krikščioniškasis graikų romėnų tikrovės patyrimas, nes štai graikai tikėjo pasauliu kaip tvarkingu. Štai turime tą Herakleito labai įdomų fragmentą, kurį kartais netinkama kai kurie interpretuoja kaip ateistinį, bet jis toks nėra. Ir ten pasakyta, kad ton de ton kosmon, ute tisteon, ute antropon epoisen, al en aeikai esti kai esti, pur aeizon, haptomenon metra, kai aposbeniumenon metra. Tai šį pasaulį, arba galime versti šią gražią tvarką, kosmišką tvarką, niekas
nei iš žmonių, nei iš dievų nesukūrė, bet visada buvo, yra ir bus amžinai gyva ugnis, dėsningai įsižiebinti ir dėsningai užgestanti. Bet esmė ta, kad ta ugnis yra dieviška ugnis, tai yra dievybė, kuri aukštesnė už tuos imanentinius dievus, tokius kaip Apolonas, Dzeusas, Artemidė, tai yra kosminis logas, kuris yra ugninis logas, po to ir stoikų logas, ir krikščionių logas, tai čia mintis, kad kosmas yra tvarkingas, jis yra darnus ir esmė dar yra ta, ir čia tinka ir graikams, ir tinka ir žydams bei krikščionims, kad tikėjimo tikrovės racionalumu neįmanoma racionaliai pagrysti. Tai yra tikėjimo dalykas. Tu arba tiki, kad tikrovė racionali, arba tu netiki. Ir jeigu tu tiki, tai atveda prie tų įspūdingų mokslo pasiekimų. Nes tu bent jau bandai, tu nesi užtikrintas iki galo, bet tu tiki, tu pasitiki tikrovę, tu tikiesi, kad ji tuos dėsnius atskleis. Ir tada tu bandydamas, na, pamatai, kad iš tiesų tie dėsniai atsiveria kažkokie, tvarka kažkokie pasirodo. O jeigu tu netikėtum, tai tu neišjudėtum iš mirties taško ir taip ir liktum su primityviausiais įrankiais ir su primityviausiu pažinimu. Bet tas tikėjimas nėra aklas vis dėlto, ar taip, nes kažkaip ta tikrovė mums duodasi tokia, arba kita vertus, ar mes galim tada sakyti, kad jei aš tikiu dievu, kuris kuria tvarką, tai reiškia, aš jį priimu, kad toks yra pasaulis. Taip, gal taip pasakykime, kad mes matome tos tvarkos užuominas, tai mūsų tas tikėjimas tvarkinga tikrovė nėra visiškai aklas, ir mes įtariame, kad ta gilesnė tvarka turi būti anapus tos paviršinės tvarkos. Irgi dar kitas Herakleito fragmentas, kuris sako, kad harmonija afanės fanerės kreiton. Ta viešumo neiškylanti arba nematoma, nepasireiškianti dermė yra galingesnė, stipresnė už tą, kuri paviršyje pasirodo, už tą, kuri yra apreikšta, kuri fainė tai. Tai vienus tvarkos pavidalus matome tarsi paviršiuje, tai simetrijos, grožiai visokie ir mes tuo galime džiaugtis, bet mes tada įtariame, kad yra dar gilesnė ta tvarka, nematome ir mes jos ieškome ir randame. Tai tas tikėjimas nėra visiškai beprasmis, bet kita vertus mes galime bandyti paaiškinti, kad ta tvarka yra tik iliuzija. Tai, ką ir daro ir biologai, ir kiti, bando parodyti, kad čia vat ir estetinis žmogaus suvokimas, tai yra tik evoliucinio tam tikro prisitaikymo rezultatas ir bet kokie tvarkos pavidalai čia tiesiog kyla iš mūsų tokio transcendentalinio schematizmo, čia Kantas pasitelkiamas, kitaip sakant, mes čia tą tvarką kažkokią tik įsivaizduojame, arba nesu mūsų psichika duota, o daikto savame plotmėje tai jos vat nėra. Tai galima bandyti nuaiškinti į nebūtį tokį supratimą. Tai kitaip sakant, jinai yra kažkiek akivaizdi ta tvarka, bet ji nėra akivaizdi iki galo ir tada mūsų tikėjimas tvarka nėra aklas, bet kita vertus jis nėra ir iki galo įrodytas. Tai tikėjimas, kuris turi pagrindą, bet kartu yra ir tas tokio netikėjimo elementas. Tikėjimas nevirsta pažinimu. Tai įdomu, kad ir graikai tuo tikėjo, ne tik žydai, ne tik krikščionis tuo tikėjo. Ir taip pat dar labai svarbus momentas, tai tas bendramatiškumo, žmogaus ir bendramatiškumo, žmogaus ir pasaulio bendramatiškumo aspektas, kurį matome įvairiuose kūriniuose graikų. Pavyzdžiui, Platono Timajuje kalbama apie kosmą kaip tam tikrą rutulišką dievą, kuris turi kūną, turi sielą ir taip, na, analogiškai, figuratyviai teigiama filosofinėme mite, tame dialoge, kad žmogaus galva yra tos, na, visybės, to pan ir kosminio dievo atspindys, kaip atvaizdas ir tai, kas vyksta visame kosme, tame sukurtame dieve, nes dar yra demiurgas, kuris kuria tą sakytume, kosmologinį dievą, kuris turi kūną ir sielą. Tai, kas vyksta šitame sukurtame dieve, atsikartoja pačiame žmoguje. Nes žmogus irgi ir kūniškas, ir turi sielą, ypač galvoje. Nes visas kitas kūnas, tai kaip protezas, kaip priedėlis prie galvos, ir ta galva, kadangi apvali, tai nena primena tą visatos visybės rutulį, ir tada vyksta panašūs judėjimai, apsisukimai, tai išvelgia tapatumo skirtingumo ratus,
tame filosofinėme mite Platonas ir žmoguje vyksta tas operavimas to paties ir kito kategorijomis, sakytume, logika tada įmanoma, loginis mąstymas remiantis tomis tapatumo ir skirtingumo kategorijomis. Aišku, pati šita analogija, jinai daug kur neadekvati, jinai tokia laužta iš piršto ir tai yra analogija pateikta filosofinio mito kontekste, bet čia svarbi pati intuicija, kad yra bendramatiškumas tarp to kosmo, kuris yra didžioji visuma, to kosmo, kuris yra anapus žmogaus ir paties žmogaus. Tai, sakytume, makrokosmo ir mikrokosmo atitikmuo. Tai žmogus kaip mikrokosmas, o pats kosmas kaip, sakytume, makrantropas, kaip didysis žmogus. Čia galime dar iš žydiškos tradicijos, iš kabalistinės tradicijos prisiminti apskritai iš to žydų misticizmo konteksto senojo Adomo, kaip kosminio Adomo, tą vaizdinį, Adomo kadmoną. Tai būtų tas makrantropas, būtų kosminis žmogus, kurio atitikmuo mikrolygmeniu yra esame mes patys, tie mažieji žmonės. Tai tu gali mąstyti apie žmogaus panašumą į kosmą, žiūrėdamas iš kosmo perspektyvos ir gali mąstyti apie paties kosmo panašumą į žmogų, iš žmogaus perspektyvos mąstydamas. Tai projektavimas iš abiejų pusių, bet esmė yra bendramatiškumas. Tai kai tu taip manai, tai tada natūralu pasitikėti mąstymu, nes jeigu tavo mąstymas atitinka tai, kas vyksta už paties žmogaus, tai natūralu, kad tas mąstymas veikiausiai pamastys kažką teisingą. Galbūt ne iš karto ir darydamas klaidas, bet jis vis tiek neišvengiamai pamastys daug tiesos. Galbūt net ir pati klaida, jeigu tai yra turininga klaida, o ne loginė klaida, net ir apskritai neįmanoma, nes čia būtų labai originalu pamastyti radikalią netiesą, radikalią klaidą. Logikoje formaliai galima padaryti klaidą nesunkiai ir mes jas darome, bet pamastyti kažką, ko visiškai nebūtų. Žmogui neįmanoma, nes čia reikėtų sukurti alternatyvę tikrovę. Tai tada mes net ir negalime labai norėdami pamąstyti visiškai neteisingai, tik formalia prasme. Tai reiškia, kad mūsų pasitikėjimas mąstymu yra visiškai pagrįstas. Ir netgi toks paprastas pastebėjimas čia tinka. Ypač, pavyzdžiui, kai filosofai kalba apie tai, kad neįmanomas tas bendramatiškumas, tai galima tada eiti iš tos biologinės pusės ir sakyti, tai jeigu žmogus yra gamtos dalis, tai pati jo psichinė struktūra yra sukurta evoliucinio proceso būdu tokia, kuri būtų jam teikianti evoliucinį pranašumą. Kitaip sakant, iš mąstymo, kuris nieko teisingo nepamasto, nekyla joks evoliucinis pranašumas. Iš to plauktų jau neteistiniu, bet naturalistiniu pasaulėvaizdžiu remiantis, kad tu negali mąstyti visiškai klaidingai, nes tokį neteisingą mąstymą ir įrankį to mąstymo būtų gamta labai greitai išbrokavusi. Jeigu nebūtų jokio skirtumo tarp brontozauro ten degtukų dėžutės dydžio smegenų, taip juokai sakant, ir žmogaus smegenų, ir mąstymo vieno ar kito gyvūno, tai tada nebūtų gamtai jokio reikalo tas smegenis ir tą mąstymą sukurti, tai būtų, na, kaip šuniui penktą koją. Jeigu tik tai pasižaidimas toksai. Tai va, tai argumentas net ir naturalistinis, kuris parodo, kad čia labai, labai yra nepagrįsta manyti, kad viskas, ką mes pamastome, tai yra neklaidingai ir apie religiją, mes apie tikėjimą kažką va įtariame ir pamastome, keliame hipotezes ir tai viskas nurašytina į klaidą, tai toli gražu ne, net žiūrint iš naturalistinės perspektyvos. Čia labai įdomu, kad jūs apie tai kalbėjot, nes dabar kaip tik vakar ir šiandien aš prisiminiau iš naujo ir vis klausiausi Alvino Plantingos, tokio žymaus filosofo, krikščionis, jis yra argumento, kuris skamba maždaug, jis yra labai su to susijęs, tik skamba kažkiek priešingai netgi, jis sako taip, kad tai yra evoliucinis argumentas prieš naturalizmą, man atrodo, jis taip vadinasi, kad jo teigimo Plantingos, kad jeigu mes laikytumėm taip, kad mūsų smegenys yra tik galutinis produktas atsitiktinės evoliucijos ir tokios natūralios atrankos, kuri yra pirmiausia nukreipta ne į tiesą, kad kažkaip iš tikrųjų yra teisingus įstikinimus, bet į išgyvenimą, tai tie įstikinimai galėtų būti, sakykime, kažkiek gali būti jų teisingų, kažkiek gali būti klaidingų, bet svarbiausia yra ne tai teisingi ir klaidingi tie įstikinimai, bet
ar jie mums, ar mus skatina išgyventi, ar mus padeda išgyventi. Ir tada jis sako, jeigu ateistas taip galvoja, tai reiškia, jo įstikinimas apie ateizmą, jis nebūtinai yra teisingas, jis tiesiog skatina išgyventi, bet jis nieko bendro su tiesa arba netiesa turi. Tai sako, kad vat, būtent evoliucinis tas argumentas, jis ne teizmą, bet naturalizmą būtent pakirt. Tai va, taip, it cuts both ways, kaip sako anglai, tai kerta, na, arba lasda abiem galais tvoja, arba sakyti, argumentas kerta, arba tai, ką jis paliečia, irgi kerta abiem iš abiejų pusių. Tai žodžiu, jeigu tu manai, kad tu gali atrasti kažkokią galutinę tiesą, naturalistinę teistinę tiesą, kuri yra kažkas daugiau negu tik tai išgyvenimo įrankis ar kažkas technologiška, tai tu negali apeliuoti į tokį pasaulyje žiūrinį galutinumą ar baigtinumą, į tą verdikto galutinumą, nes tai yra tau naudingas įsivaizdavimas. Ir tada lygiai taip pat kaip ir teizmas būtų sunkiai pagrindžiamas, bet jis būtų geriau beje pagrindžiamas iš savo paties perspektyvos žiūrėdamas, negu pats ateizmas. Tai, pavyzdžiui, kai tu sakai, kad mąstymas savaime veda prie tiesos dėl to, kad pats Dievas tą mąstymą tokį sukūrė ir tada natūraliai žmogus ateina prie teisingo atsakymo. Nes mąstymas patikimas ir jis ateina prie tiesos, kuri yra kažkas daugiau negu prisitaikymas prie kažkokių reikmių, na, kaip rezultatas evoliucinės raidos. Tai žiūrint iš teisinės perspektyvos, nesunku paaiškinti, kad tu gali ateiti prie tikros tiesos ir na, potencialiai galutinės tiesos, kad tu tiesiog artėjai ir užtikrintai eini prie galutinės tiesos, kuri kažkas daugiau negu prisitaikymo išdava. O jeigu tu naturalistiškai mąstėti, tada kokią tu pasaulyje žiūrą bekurtum ir kokią tu besengažuotum, visada išlieka tas provizoriškumas, negalutinumas ir toks instrumentalizmas. Tai jau nėra tikra pasaulyje žiūra. Nes kokią tu ją be sugalvotum, ar kaip agnosticizmą, ar kaip ateizmą, visokiais izmais galima pavadinti, fizikalizmas, naturalizmas, tai bus tik tokia kvazė arba pseudo pasaulėžiūra. O ją teistai kaip, na, jau galutinę pasaulėžiūrą, ar potencialiai galutinę ir neginčiamą, neklystančią bando pateikti. Ir tai tada prieštarauja šitam evoliuciniam aspektui. Tai va, tai čia žodžiu, ir vienas, ir kitas momentai galioja. Čia ir tai, ką Plantinga, ir tai, ką aš pasakiau, čia viskas tinka. Užbaikim gal tokiu klausimu, grįžtant prie tų senovės civilizacijų, artimųjų rytų konkrečiai, ir kaip jūs jas aptarėt, tą bendrametiškumą to žmogaus, to laikotarpio, tos kultūros žmogaus mąstymo, apie tai, kad jis iš tikrųjų giliai mąstė apie realybę, iš to kilo ir tas mąstymas apie transcendentinę tokią tikrovę, ir susidaro įspūdis, kad anaip tol tas žmogus nebuvo kvailas, kaip kad mums bandoma kartais parodyti, taip remintis tokiu chronologiniu snobizmu, kad tarsi kuo mes esame toliau laiko toje linijoje, tuo mes esame protingesni daugiau pasiekę. O reiškia, tie žmonės, jie tik susigalvojo, bet nežinojo, iš kur atsiranda žaibai, susigalvojo dievą, kuris žaibus mėto, arba reikėjo kažkokios moralės, nes pats nesugebėjo susitarti, susigalvojo kažkokį vat, dievą, kaip didelį policininką nematomą, kuris tada jau teis tuos, kurie blogai elgėsi ir apdaunos tuos, kurie gerai elgėsi. Bet net ir tie mitai ar epai, kuriuos irgi jūs čia citavot, jie irgi nėra taip plokščiai visiškai suprantami, kad galvojo vat, žmogelį, kad nuėjo toks dėdė, pas tokį dėdė, jie taip pasielgė, taip pat, ir taip tiesiog ir viskas skaitoma, bet kad ten yra, ten randamos gilios filosofinės ir teologinės mintys, kurios gali būti teisingos, gali būti klaidingos, žiūrint, kaip jas vertinsi, ir ten, iš krikščioniškos perspektyvos mes jau, jūs minėjote apie tai, kad ir iš judaistinės perspektyvos, ar žydų perspektyvos, kad pranašai kritikavo tam tikrus dalykus, ne, tų kultūrų kai kuriuos momentus, bet kai kurie iš jų buvo teisingi vis dėlto, tas transcendentijos toksai pripažinimas. Ne, tai vis dėlto tie žmonės nebuvo kvaili, atvirkščiai, kaip jūs ir minėjote, kad Mirčiai Eliadė sakė, turėjo tokį religinį genijų. Taip, tai tikrai ne, nes net ir patys biologai pripažįsta, kad kai tas homo sapiens sapiens atsirado, net jeigu taip visiškai evoliuciškai aiškintume, tai jis atsirado visiškai susiformavęs savo tais, na,
mums įprastų kognityvinių gebėjimų ir kitų psichinių gebėjimų požiūrių. Lygiai toks pat žmogus, kaip ir mes patys, nors gyveno ten prieš 100 000 metų. Ir skirtumas tik tai tas akumuliuotos kultūros, to, ką mes sukaupėme per šimtmečius ir tūkstantmečius, bet tik tas skirtumas. Tai mes kaip ant, sakytume, ant kolektyvinio žmogaus kaip žmonijos pečių stovime ir tarsi daugiau matome, mes turime daugiau informacijos, bet mes nesame nei gudresni, nei mūsų intelekto koeficientas didesnis ir kognityviniai gebėjimai, jie tiesiog būdingi šitai rūšiai, homo sapiens sapiens rūšiai, kaip rūšiai ir jie yra konstanta. Nes žmogus puikiausiai sugebėjo abstrakčiai mąstyti, tą rodo abstraktų ženklai ant vėlyvo paleolito urvų sienų ir net ankstesnio laikotarpio. Tai ir konkretus mąstymas, ir abstraktus mąstymas puikiausiai buvo. O dabar kalbant apie tas senasias kultūras, tai ką mes matome? Matome pačias giliausias egzistencinės intuicijas. Ir pavyzdžiui, jeigu mąstytume apie tokius filosofus egzistencialistus kaip Albertas Camus, ten ar Sartras, tai sakytume, kad jie tiesiog kitą kalbą išsako, pakartoja tas intuicijas ir jie geriausiu atveju tik prilygsta, bet tikrai nepranoksta toms intuicijoms, kurias mes randame, pavyzdžiui, Gilgamešo epe ar ten, tarkim, Sename testamente, tiesiog kitą kalbą pasakyta. Ir prasmės klausimas, mirties nemirtingumo klausimas, visi šitie dalykai pasirodo tose tekstuose ir jie iš tiesų yra gilus ir mums šiuolaikiniams žmonėms tada irgi suteikia kuklumo, nes matome, kad mes nepaprotingėjome švelniai tariant per tą 100 000 metų, o praktinė prasme net ir tapome ir kvailesni, kaip praktiškai besielgianti rūšis mes arti susinaikinimo esame ir šiuo požiūriu labai kvaili. Ir kokie šumerai jie čia mus labai pamokytų, ir graikai, ir egiptiečiai pasakytų, kad jūs išminties neturite. Na va, ir tada mes galime žiūrėti į tą seną epochą kaip mūsų pačių mąstymo ir patirties partneriai. Jie nėra tik kažkokia įveikta pakopa, primityvus ir racionalus, bet tai yra giliai mąstantis, klaida nuo tiesos skiriantis, ir, pavyzdžiui, magija nuo religijos skiriantys, burtininkavimą nuo religinio santykio su dievu skiriantys, pavyzdžiui, įvairūs įstatymai Babilone, Asirijoje, jau nekalbant apie senovės Izraelį, nukreipti prieš burtininkavimą, ten nekromantiją ir taip toliau. Tai irgi rodo, kad jie skiria šitos dalykus. Tai parodo, kad tai nebuvo tamsios epochos žmonės. Nebuvo daug akumuliuotos kultūros, tas masyvas sukauptų žinių buvo nedidelis, bet žmonės buvo tiek pat guvus, veržlus, valingi ir giliai mąstantis. Ačiū profesoriu, ačiū visiems, kurie buvote kartu su mumis šiandien. Kitą kartą toliau tęsime pokalbius apie senovės civilizacijas. Dar kartą ačiū visiems, ačiū jums, iki kitų susitikimų.